O kai saulutė tekėjo, broli žirgelį balnojo, kelki seselę žalią rūtelę, uždeg šviesų. Aš tave nudžiugiu, tau yra asmeninis koncertas, tiesiog. Thank you.
Valio, sveiki, ačiū. Sveiki visi, kaukai, laumės ir tarpinės būtybės, Mindaugo Briedžio grupė, arba švelniai tariant banda, čia su jumis, būsim kurį laiką. Metai vejasi aplinkūną, bet vis tiek visko norisi. Norisi bendrauti, norisi grot, kaip čia tą viską sutalpinti į mums skirtą laiką. Na, tai aš taip galvoju, mes dar būsim tenai su jumis, tai galėsim daugiau pabendrauti, koncentruokime į grojimą. Bet aišku, reikia pasidžiaugti, kad juodaragio gentis ir vėl, nepaisant nepalankiom, švelniai tariant aplinkybėm, viską padarė puikiai. Ir savo būdingus stiliumi subalansavo temą tarp šmaikštumo ir ironijos, viso festivalio temą, ir gelmės ir bendražmogiškumo. Visada juodaragis pasiūlo tokias temas, per kurių prizmę galima perskaityti ir savo kūrinius. Ir štai mes parinkom tokias dainas, kuriuose kaukės ne vieną kartą vienai per kitaip pasirodo. Ir dabar mes sugrosime antrąją dainą, kuri vadinasi Alma Pater. Gero laiko jums, vakaras tik prasideda. Į sveikatą. Nustebau. Antra labai džiugi žinia man, be to, kad mes esam čia ir esame kartu, yra taip pat, kad aš šiandieną groju su turbūt
ten įsižeidė ankstesnės versijos grupės su pačiais mylimiausiais savo sugi... Žodžiu, va. Neįtikėtina, bet faktas, mano dukra Gertrūda Briedytė. Nesusijęs giminystės ryšiais Laurynas, pavardė, žinoma, Bernardas štai ten, irgi turi pavardę. Rafal Jackevič, padarykime tokį tautinį niuansą ir pavardę paminėkim. Ir Mantas Tamulionis už manęs, bet ne visada. Judėkime toliau. Trečioji daina yra lietuviško paukštelio, o kur ten paukštelio, gandro, lietuviško paukštelio gandro motyvais. O kaip jau ten jisai poetiškai išsivarto, pasižiūrėsime dainoje. Gandras išsivartas. Uosto naujokė.
Gandras nežiūrėjo į akis. Štai, nesakysim, į kurią šalį jis nešė savo siuntinį. Na kągi, atėjo laikas kažkam ramesniam. Renginio tema, renginio metų tema yra kaukės. Taip, todėl kita daina susijusi labai techniškai, iš tikrųjų, na vienas obuliai, dar vienas labai lietuviškas gražus vaizdinys, bet kilo jinai iš pakankamai buitiško aplinkybių. Ne visada saugu užmigti stipriu judaragio miegu po obelim. Arba geriau su kaukė, su šalmu, su visu kostiumu. Obuliai. Daina, aišku, ne apie tai. Koks sąrašas. Kviečiu pabendrauti su jais. Jie neturi mikrofoną, daugelis iš jūsų. Iš jų, jo. Bet tikrai verti įvairaus dėmesio. Na kągi, judėkime toliau. Kita daina yra ne vaikam, todėl aš paprašysiu savo dukrą išeiti. Bet sugrįžti. Tai vadinasi, jūreivio burna. Kur jau čia arčiau kaukės jūreivio burna? Nu, laikykitės.
stulpelių, negu turėjo būti. Kodėlgi ne? Kodėlgi? Nesijuo. Tai ką? Judėkime toliau. Paskutiniai dainoj tekste užsiminta apie gimtąjį miestą Vilnių ir pasyviai agresyves gatves, kurios nori, nenori apgauna tave apsimesdavos, kad nemato, jog tu meluoji. Ir kita susijusi su Vilniaus gatvėmis daina ir vadinasi, negudriu pavadinimu, tokios gatvės. Pažiūrėkime, kas bus dainos debiutas. Tik jums. Jau geriau aš laužysiu kojas į savo šaknį.
širdis. Dainos, nes norėjo nutraukti Lauryno. Tiesa, jis grupės neieško, dėl to čia nebuvo kažkoks tai prezentacija. Gal? Čia nebuvo prezentacija kažkokia jo, kažkokių. Čia iš širdies į širdies. Taip. Dabar mes pagrosime kažką tai irgi labai netikėto. Dedikuosime neseniai mirusiai pasaulinės muzikos žvaigždžiai, kurią jūs tikrai nesunkiai turbūt atpažinsite iš pačios dainos. Taip sutarkime. Tiesiog truputėlį, kol dar nesutemo ir nealus, dar pažaiskime intelektualinį kažkokį momentą. Jau alus, bet dar nesutemo. Vainikim. Mes. A, jo, tiksliai, ne. Ne, dabar mes. Saulė vakaruose? Jo. Thank you.
baigės laikas, saulė vakaruose. Visus, taip, bet ne Enija. A, okei, okay, jo, tiesiog. Dar nesam pažįstami. Puiku, na, kągi, kol dar nesulaukiame. Okei, okay. Viskas gerai. Tai tada, jo, apie įpročius. Kurgi kaukių tema be įpročių temos, ar ne? Kaip kartais sudėtinga. Kita vertus, juodaragis vis tiek kviečia nepamiršti, kad kaukės yra ne tik apie tą, kuris jas nešioja, bet ir tą, kuris jas žiūri. Kaip smagu nuo nusibodusių žmogiškų veidų vėl pereit prie intrigos. Tokie įpročiai. Geriau apstau prie tų ištiesų pirštų.
įpročiai. Na kasgi mes būtume be įpročių? Kokia keista situacija, ar ne? Norisi naujo, norisi laisvės, bet saugo įpročiai. Nežinau, kaip mes spręsim šitą situaciją. Gal ten? Viskas? Pabaigsime mes irgi kažko tai ganėtinai šviežių ir naujų. Norisi jums pirmų kartų. Daina be pavadinimo. Arba, ja. Mes atsisveikinam, bet pasimatysim greitai. Objektyvių ir subjektyvių aplinkybių. Praleiskite laiką smagiai, bet garbingai. Gertrūda Briedytė, kas patikėtų? Laurynas
Rafal Jackevič, Bernardas, kaip visada, ir Mantas geriau negu gali būti. Ačiū, iki, gero vakaro. Ir aš Mindaugas Briedis, jūsų. Iki. Aš atsikėliau rytelį ir nusiprausiau veidelį. Atsisveikinau tėvų matulį, gal daugiau nesmatys. Atsisveikinau tėvų.